Sveiki! Po velykinių atostogų ir vėl laida iš kiemo pusės. Šį kartą 18 kartuką. Dėkoju visiems, kurie spaudžia patiktukus, dėkoju visiems, kurie komentuojate ir atsiunčiat kažkokių pasiūlymų, kuriuos mes būtinai panaudosime savo laidose, jeigu jie bus verti dėmesio. Dėkojame visiems tiem, kurie prenumeruoja kanalą ir dėkojame visiems tiem labiausiai, kurie prisideda prie mūsų visų bendro darbo Patreon šitoj platformoj remdami mūsų komandą finansiškai. Tikrai nuširdus visiems ačiū, o dabar jau pradedam. Vasiliauskų Vytukas, Lietuvos banko vadovas, paliko taburetę. Ta vadovo taburetę. Visada kamuojamas lengvo viršsvario pilietis, kuriam sąžinė yra ne šio pasaulio dimensija. Čia šitas gražoliukas galų gale baigė savo visas kadencijas Lietuvos banke. Nors realiai tai mesgi visi suprantam, kad už tokius žodžius. Sąžinė yra ne šio pasaulio dimensija, bet kokioje normalioje valstybėje būtų išspirtas iš posto, bet žmonių, kurie jį pastatė, matyt, požiūris toks pats, o jį pastatė mūsų gerbiamoji josios ekscelencija buvusioji mademoiselle Grybauskaitė. Jei šitas pasakymas matyt tinka. Išvertus į žmonių kalbą, Vasiliauskas tada pasakė, vogiau, vagiu ir dar žinau, kur pavogti. Tai, kaip suprantama, tiems, kurie jį globojo, kurie jį pastatė, kurie jį grūdo ir į ministeriją, kažkada jis buvo netgi finansų viceministru prie tos pačios ministrės Grybauskaitės. Šita logika tinkama. Vagių kompanijai jisai buvo saviškis. Ir, kaip nebūtų keista, sakoma, taip, sako, gandai tokie sklinda, kad dabar jis neliks be darbo, jį priims tarptautinis valiutos fondas. Lik ten savų vagių būtų maža. Bet kažkada prisimename, kai baigė kadenciją, jo patronė, šita, kurie jį visai kaip globoja, mademoiselle, josios ekscelencija Grybauskaitė, ją irgi sakė, kad jis taps viso pasaulio, visų padarių, sveikų jėgų, ten kažkokia tai administratorė, bet nu, vis dar nepatapo. Tokia sakė, kad tokie žmonės nepražūna be darbo, bet jai, kaip sakyt, tos laisvos taburetės ir neatsirado. Ir šitam rubuiliukui vargu bau, ar atsiras tą taburetę, nors, kaip sakyt, toks tokį traukia, ką gali žinot, gal ir ten sąžinė ne šito pasaulio dimensija, tai jiems visiems ten bendrai bus smagu. Beje, valdant Lietuvos banką prie šito gražuolio švedai taip įsikepurnėjo visas pusės, kad tas monopolis jau akis drasko net ir šiaip pro šalį važiuojantiems žmonėms ir sako, nu pas jūs čia su bankais, tai katastrofa, niekas jų neprižiūri. Nu, bet matyt, kaip sakyt, bankai tiems priežiūros darbuotojams, tokiems kaip Vasiliauskų Vytukas, gerai, kaip sakyt, atsidėkodavo. Atsidėko nuošičiai, bučiniais kokiais nors, gal ranką pabučiuodavo, gal dar kažką. Ir man toks truputėlį keistumas. Pirmasis josios ekscelencijos vizitas buvo į Švediją. Ir po to kasmet vis į tą Švediją vis važiuodavo ir tie vizitai kažkaip tai nebuvo. Reiškia, taip pagarsinami, ką jį ten kalbėjo, su kuo kalbėjo. Bet švedam Lietuvoje, kaip matome, gyventi gerai. Reiškia, ne veltui, panelė. Kaip sakiau, josios ekscelencija prižiūrėjo šitą Vasiliauskų Vytuką, o jisai neva tai prižiūrėjo bankus. Per tos jo vadovavimo metus ir porą bankų lietuviškų parkrito ant šoniukų, pabankrutavo, kaip sakyt, buvo išterliotas į visas pusės turtas. Ir eurą įvedantis vieną kitą lituką savo pasidarė į tą riebę kišenėlę. Ir kredito unijos krito, taip kad, kaip sakyt, liūdnai pagarsėjęs. Viršsvorio kamuojamas Vytukas dabar bandys prasimušti į tarptautinius vandenis. Bijau, kad nesėkmingai. Nu, kam jis ten toks reikalingas? Bet
Keliaukime toliau. Kita puiki žinutė. Puiki naujiena visiems mums. Konservatoriai ruošiasi pakeisti Seimo rinkimų tvarką. Tiesiog sako, žinokite, kaip dabar blogai, mes žiūrim. Taip, įdėjom pinigų visą krūvą, o surinkom tik vos daugumą. Vos daugumą surinkom. Reikia keisti tvarką, vienmandatininkus panaikinsim ir bus tik tai daugiamandatininkai. Pagal sąrašus mes parašom sąrašą žmonių, ką jūs turite išrinkti, ir iš to vieno kandidato balsuojat, visom kitom partijom uždrausti, ir tada tokia tvarka bus puiki. Beje, priminsiu, kad dar visai prieš gal kokius 15 metais bejos, irgi buvo mėginama keisti rinkimų tvarką, bet tada tie patys konservatoriai ir jų net ministras sakė, žinokite, tą daugiamandatį tvarką, kai renkama pagal partijų sąrašus, yra bloga, ir tada reikėtų rinkti tik vienmandatinius. Nepraėjo nei 5 meteliai, pysta apsigalvojo priešingai ir, nu kaip sakyt, nuomonės keitimas čia jau konservatorių vizitinė kortelė. Nes ta pati piš premjerė Ingrida Šimonytė, kas nesupratot, prieš Velyką sakė, žinokit, iškart po Velykų pareitenat kiaušiniukus ir visos parduotuvės atviros, sporto klubai atviri, restoranai atviri, visi galėsite dirbti, kvėpuoti grynų oru, o po to užvalgiusi matyt kažkokių ne ant šiaudų perėtų vištų kiaušinėlių, sako, va, kiaušiniai buvo neskanus, šūda jums, jokių atidarimų. Po to pagalvoju, sako, žinok, kad atsiprašau, man taip gaila, kad aš dabar šitai pasielgiau, man taip gaila, ašaras kupinu bėgo net jai. Bet, kaip sakyt, apgauti žmonės vis tiek tai apgavo. Su ašara akysia. Bet tada su ašara akysia. Čia tokios kaip ir krokodilo ašaros yra. Nu, tokia, kaip sakyt, istorija apie tą krokodilo ašarą, kas nežinot, galite pasigūglinti. Dar viena visai smagi istorija nutiko prieš pat. Velykaitis Vilniuje atvažiavo policija į butą, kuriame vyko toks, kaip sakyt, nedidukas vakarėlis. Gal 8 žmonės ten sėdėjo, susirinkę iš burbulų, iš ten ūkių, iš pramonės įmonių, kaip ten dabar ūkiai, burbulai, įmonės, kažką ten tokio, ir jie ten šventė. Ir atvažiavo policija, nes triukšmukas buvo, surašinėjom protokolus ir tada pasirodė iš vandenų žavė, išplaukusi, nu, pagal eilėraštį turėtum sakyti, jūratė, o čia ne jūratė, jaunius. Truputėlį prismeigęs į žanduką arba užvalgęs pasibaigusio galiojimo kiaušinukų. Iš ankstinių tokių atėjo ir policininkams sako, karočia, kas čia yra, aš dabar čia esu politikas, Laisvės partijos, tai karočia, jums visiems hana, nebent eisit su manim, paritent kiaušinukų ir mes kartu taip pasirytinėsim su tais kiaušinukais. Policininkai nesutiko su šita koncepcija, nepatiko jauniaus kiaušinukai, jiems nepatiko tekstas, kurį pasakė jaunius, nes jaunius, manau, kad būdamas Laisvės partijos narys, sakė, fakve polis, nu, kaip sakė, ačiū policijai, nes jis išėjo pasitikrinti, kaip policija dirba, ir pasakė, fakve polis, reiškia, ačiū policijai, pasak, jo pirmininkas Ramonaitis, įvyko konfliktas, jis nesidavė tikrinti girtumo, nors ir policininkai aiškiai sakė, matėsi ant veidelio, kad prisismožinės neblogai, ir teko jį išvežti į nuovadukę, ten apiforminti ir panašiai. Tą patį vakarą beveik Armonaitė pasakė, šitoks elgesys nederimas, mes iš karto pirmadienį susirinkam ir apsvarstysim labai griežtai. Savaitė praėjo ir vis jie vis nesusirenka, vis matyt nesusirenka su savo tais kiaušiniais, vis nesusirenka į tą posėdį, vis nesusirenka jiems galai, vis nesusirenka apskritai mintis į krūvą ir jie niekaip negali apsvarstyti to jaunius. Ir praėjus savaitė jaunius rėžė pareiškimą. Kadangi aš buvau, reiškia, neteisingai apšmeištas, tai aš tada imsiu už priemonių ir čia dar ir už teisinių priemonių ir tada kaip duosiu tiem policininkam, kad visi pamatys, kas čia yra. Spratų tekstą. Jis buvo neteisingai apšmeištas. Jeigu būtų apšmeištas teisingai, tai tada būtų kaip jam ir gerai. O dabar, kai neteisingai, jam tas nepatiko. Beje, priminsiu, kad tas jaunius jau už tų priemonių jau bando imtis jau ne pirmą kartą. Visai neseniai išaiškėjo, kad jisai buvo rinkėjom pareiškas, kad jis baigė net 3 aukštuosius. Kunigas sakė, jau tokį teologiją baigęs, žurnalistiką baigęs ir dar pramonės industrijas visokias baigęs, pramonininkas jisai stambrus, kunigystės, žurnalistikos ir pramogų toks, pramonininkas toksai.
šventas Kristus toks devindarbis, šimtadarbis, o paaiškėjo, kad nifiga jis ten nieko nebaigės. Irgi žadėjo visus teismais užmėtyt, išdvatinti visus, vos nepanaudojau, negražau žodžiu, ir visaip kaip suvartoti pagal jo mėgiamybę ir pagal partijos, kaip sakyt, pagrindinius įstatus, kaip sakyt, priešingą lytį palikti šone, o reiškia tą pačią, lytį visaip kaip ir šitoj vietoj vis tie teismai ir neprasideda. Melavo vieną kartą, apsimelavo antrą kartą, ar manaitė dabar irgi dar į melagių trasą iššauko, sakė, svarstys, niekaip neapsisvarsto. Bet tas jaunius, kaip sakyt, nežinau, ar dabar siūlis dar kam nors rytinėti savo kiaušinukais. Na, policija, kaip sakyt, atsimena jo gražius žodžius, atsimena ir tie kaimynai, kad jis norėjo juos apginti, nežinau, ar kaimynai po to susivienijo ir ten padarė bendrą kažkokį, suneštinį balių kažkokį, nežinau, bet pats jaunis pasakė, kad pas juos ten yra saugi kaiminystė. Ir pabaigai, ką jau čia tiek daug apie tą jaunių, vėlgi tokia panaši, žinote, pramogų naujienų žurnalo Vogue. Redaktorė, daug rašanti ir apie Trumpo žmoną, lasdavojanti, kad ta nemoka rengtis ir panašiai, dar yra šlikštinė baisi, bateliai šudini pas ją ir rankinukai šudini ir nagai netai priklijuoti ir, žodžiu, viskas pas ją yra blogai. Jinai atrodo va šitaip. Mat taip. Čia tik nesumažykit. Vienoj pusėje čia ta, kuri gražiai atrodo, o ta, kur negražiai atrodo, tai yra šita Trumpo žmona. Ja, nu, aš manau, kad šitoje vietoje kiekvienas jūsų pasidarysit savo nuomonę ir savo išvadas, kurį iš jų gražesnė ir kurį skoningesnė. Tai tokiam apverstam pasaulį mes visi ir gyvenam. Beje, čia dabar, kaip sakė teisingumo ministrė, lytis yra visai ne tai, kas pas tave ten biologijoje nustatyta, o lytis yra taip, kad tu gali turėti kažką tokio vyriško, bet jeigu sakai, kad esi moteris, tai esi ir moteris. Ir pagal naujausius jau standartus, Dalmantinas atrodo va šitaip. Čia yra Dalmantinas. Jeigu teisingumo ministrė ir žmogaus teisių komiteto Raškevičius, nes jau ten net ne pirmininkas, jau, kaip sakyt, jo pavardė yra pareigos, sako, kad čia Dalmantinas, reiškia, čia yra Dalmantinas. Tai su ta gražia tokia mažorinė nata šiandien ir baigiam iš kiemo pusės. Dėkuoju visiems, kurie padedate mums, kurie prenumeruojate kanalą, spaudžiate patiktukus, dėkuoju nuoširdžiausiai mūsų patreonams. Iki kito karto, kaip suprantu, jau netrukus. Geros dienos. Ate.